Sutikime naujosius metus legendinėje Kauno halėje gruodžio 31 dieną 21 valandą. Dalyvauja Vilhelmas Čepinskis ir jo vadovaujamas kamerinis orkestras, Liudas Mikalauskas, Rita Preikšaitė, Petras Vyšniauskas, Žilvinas Žvagulis, Irina Strošaitė, Marius Jampolskis ir Iruna. Renginio vedėjas Artūras Orlauskas. Naujųjų metų sutikimą vainikuos šventinis muzikos ir fejerverkų šou. Bilietai Kauno halės kasoje, bilietai LT ir bilietų pasaulis LT kasose.